radijos. Taip, šeštoje vietoje yra stebuklas, kaip Jėzus išgelbėjo mirtininką nuo akmenų užmėtymo. Jis tiesiog akmenis skrendančius ore pavertė valgomais tešlos gumulais keptais. Ir taip atsirado spurgos. Taip, yra kalbama, kad žmonės valgė tas spurgas. Taip. Ir šlovino Dievą. Tik Amerikoje jos įgavo naują formą, tai yra skylė per vidurį. Ir taip, patapo dabar panašus į baronkas, į mūsų lietuviškasias baronkas. Tai kas, kas lieka, kai suvalgai spurgą? Skylė! Penktas stebuklą vėl paskaitys tėvas Pranciškus. Taigi, stebuklas yra toksai, kad Jėzų turėjo nukryžiuoti ant kalno. Ir jis tą kalną pradangino. Romėnai pasakė, ach, tu taip, Jėzau, nešk tą kryžių iki Gargaroto 25 kilometrus. Ir taip gavosi, kad Jėzus per savo stebuklą pasisunkino savo kančią pats sau 25 tokia kaip ir kilometrais. Likimo ironija, tokia kaip ir jisai pats pasidarė sau sunkiau, nes jis norėjo atkentėti labiau už mūsų nuodėmę. Jis išties, ar jisai sąmoningai ar nesąmoningai tai padarė, įdomu, visgi, taip, visgi. Ketvirtoje vietoje yra stebuklas. Taip, visi žino, kaip Jėzus iš vienos žuvies pamaitino tūkstančių žmonių. Išgirdę apie šį stebuklą vaikai, vargšai vaikai, atnešė Jėzui ant smilgo sumautas žemuogės. Sako, Jėzau, mes alkani, jų buvo keli šimtai tų vaikų. Jėzus paėmė tą smilgą su tom žemuogėm ir pavertė ją rožančium. Taip atsirado pirmasis rožančius ir davė jis vaikam tą rožančių ir liepė melstis. Vaikų likimas, kaip sakant, liūdnas buvo. Vieną kartą Jėzus sutiko būrį gėjų ir gėjai sako, Jėzau, Jėzau, mes gėjai. Mes nelaimingi ir Jėzus juos išgydė, juos visus pavertė moterimis. Tai buvo labai gražus stebuklas. Visi žino, kaip Indijoje, kad ir šiomis dienomis benami žmonės susižaloja arba augina savo vaikus sužalotus. Apakina. Taip, kad surinktų daugiau išmaldos. Ir Jėzus tokį vieną neatsiklausęs išgydė. Ir jisai patapo sveikas. Ataugo jam tą koją, kurios jis neturėjo, užgijo visos žaizdos, kurias jis pasidarydavo kasdieną. Ir tas benamis numirė iš bado, nes vienintelės pajamos jo buvo išmalda. Jis nebegalėjo ubagauti, taip. Pirmoje vietoje pats randame geriausias stebuklas, taip, pats geriausias. Vienas toks mirtininkas buvo ant asilo gabenamas užmėtyti akmenimis, nes tais laikais buvo labai populiari nuobauda mėtyti žmonės akmenimis. Mirtinai. Ir būtent, tarkim, esi prostitutė arba gėjus. Žodžiu, asilui pasibaidžius, jis nukrito. Mirtininkas. Mirtininkas nukrito nuo asilo, dėjo galvą į akmenį. Jisai žuvo nuo tos. Jis užsimušė ir kareiviai atbėgo pas Jėzų ir pasiskundė jam dėl nutikusios nelaimės ir Jėzus, mielas širdingas, jis sutiko padėti ir nuėjęs prikėlė žmogų, tą žmogų, kuris buvo užsimušęs, nukritęs nuo asilo ir tam, kad jis būtų kaip pridera užmuštas, užmėtytas akmenimis. Tai va, nes akmenys jau buvo užsakyti, žmonės buvo susirinkę. Tai Jesus saves the day, kaip sako amerikiečiai. Aleluja, aleluja, broli. Taip.